gerai. Jau nežinau, kelintas kartas, kai bandau filmuoti šitą vietą. Man atrodo, šipsiu net žinau, antras kartas tik tais. Šitaip nekenčiu šitą tėlą, tai neįsizduoju. Tai užrakinus dabar. Ok. Šis net neįsiduoja, ką šitą vietą reikia daryti. Kažkaip ją praručiam, bet aš nežinau kaip. Kad namarnai, senai. Jie atvarys, man kažkur reiktų paslėpti. Kur paslėpti jūtų. Tai net nežinau. Nu, kiek valandų. Va ten ateis, kai aš čia nueisiu. Įdomi. Šitas skaidys užsirakino. Išsižinojo, kad ateina gaidė. Ką man daryt? Šita pati žiauriausia iš visų kol kas. Ir aš neįsiduoju visiškai, ką man daryt. Jolo, manau čia antis 100% ateis čia vietų. Pasiruoškit. Matysit, kai aš mirsiu. Paušė. No way. Ai, ne, dar tik tais ateinu. Nu, žiūri, pažiūrėt. Kad tai 100%. Ai, nu. Jolo. Bėgam, čiuk. Kur jį yra, aš nežinau. Spau, spau, spau. Ai, tu tavas, aš nenoriu. Jas. Oi, kur tu namas. Tai kągi, jau užteks lo šitam gėmai. Šitam epizodai. Ne, ką, bet. Va čia tai ir intens buvo šumės. Heiktas. Eina savo.
gate, founded by Sullivan Noth, a modern Ezekiel. Their knives sharp for the enemy. Батарею отловили. Велику. Они в релоуде третьих. Хорошо, я говорю. How do you mean I use a girl's planet? Надо иначе вернуть. Это по весь рож. Кресочку-то нормально, я сидит, когда шходит. Я учу потерь не смотри. Че-то я не учу жнока забыл. Пыска сужики. О! Ох, снова. O, na va, pati žiūrėsiu čia gėjimo vietą bus. Štai esu lošęs per demo panašiai. Gal net žinau, kas čia bus. Nu, eik tu savo, apsigandau, nors ir žinau, kad tai bus. Nu, ne, čia tokia bus šiandien vieta. Šakės man vis dabar nekenčiu šitos vietos. O, matės praėdinais. Kodėl taip garsiai eina šiek? Ne jūs. Pasiruoškai mirt, nes dabar šiandien jau to turėtų prasidėti. Ne?
Okay, ne, nežinau, ką dabar darysiu. Šiauriai nenoriu eiti, nes man dar tie garsai tokie žiaurūs. Čia turėtų kaip prasidėti. Pradėjo darinėti tiesiog. Oi, namas. Значит, ты легко прям бы цела. Галь, может говорить, что зря. Fuck Skypus. Sorry. Man įdomu, ar čia bus tas pats kaip ir demo, ar ne? Jop, tas pats. Čia rūdys. Kur aš esu, what the fuck? Reisas, kas greičiau blemba. Taip nefaina, kad kirti, kad jis už to esu eina. What? Mane dabar trauk pradės. Okei, įdomi. Setinga, aš nežinau, kur man bėgti. Kiek jų čia yra? What the fuck, jūs matėt? Kokia šia? Ai. What the fuck, jau buvai 10 buvo. Okei. Normaliai. Ir aš jau tik čia. Ne, dabar žinosiu, kur atvyko taip. Ko čia nesvartu, kas vyko? O, kas nesvartu, kas vyko?
šitai, tai aš neįsimėjau, kad taip kareiviškas, tu dabar, nu, gal reikia pradėti buvę kairę, bet, kai varom kairę. Tu tenai, o, man jau kažkaip atbūsiu. Kur manai, pavyzdžiui, nu ir ne. O, okei. Jolo, lendam čia. Wow. Pys ištraukai. Kaip mes dar gyvi? Pys. Tiesiog, what the fuck, ką čia reikėjo daryti? Aš net nemačiau, kur eit grinai. Dabar vėl viskas nuo to vietos, tai pizdatis. Ai, ne. Okei. Pavėl šį kartą palyšt. Ten apačioj čivakas. Mašūnas. Ką čia man daryti, čia net ne. O, jau čia žinau, ką man reikia daryti. Šo nežiūrėk po stalo, prašau. Kol jis čia stovo? Čia ką būdas? Tai čia iškambėjai po stovo. Stop, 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 greičiau. Kažkai yra.
Nustoja rana automat, okej. Fuh, čia tai buvo intensyvu. Čia nice. Piški, kame esmė, kad aš nelabai supratau, kur man reikia eiti. Čia per kelis kartus supratau gerai. Chairs for an audience to watch. I only saw her afterwards. I couldn't have. Sėlina. Bet per geimą širdis plaka. Kažiau. Vėl po visų kšėkėjų. The fuck, storo? Perinas storas? Jum, bet dar kai reikia. Somebody there will know where they've taken Lynn. Ah, shit. Kame keišiausia, kad jie fucking tamsu gali tave matyti, man tas čiauliuškas. Sumažu toksai pasislėpė kažkur, taip požiūrėjau. Tamsu visiškai jie vis tiek kažkai tave matyti. Čia troliai grįžau gal biškį. Nu, gerai, dabar nėra. What the fuck, nėra. Kur man bė? Čia ant tiek intensyvs. Gerai, jis iškau biškį. Buvo net įstradom. Kiek jų čia yra, what the fuck? Mane užkvis, vičku, gal 10, tūna vieną vietą. Sunku suprasti. Fuuu, gerai. Uip, tu namus. Dabar jaučiu, čia išlys vienas gaidys. Toks intensas jis. Kas dabar? Ne,
Okay. Jau baterija. Kiek šiandien? Chapel's gotta be O, close. tris. Okay. Bandages, okay. Okay. Ne çıkarayım pişkin edelim aldım. Bir de pişki pişkiniz. Okey. Ben kaç sekiz. Gerai, tu jau baigsi epizodą tikriausiai, kaip bus seivas. Okei, čia reiks išeit, matau. Papirius. Savingas, tai va, kaip ir ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitą epizodą.